Selamat ya, Mas. Nu, va su Šaru buvom pakviesti į Lietuvos čempionato kartingų, nežinau kuris etapas, bet labai negerą orą turim, tai darysim pasirodymą va ten. Šiandien yra kvalifikacija, tai gaunasi, kad prieš kvalifikacijos apdovanojimus kažkaip bus toks vainikavimas pačio renginuką mūsų pasirodymus. Tai varysim, man labai labai šlapia, labai nemalonu, kai čia visur viskas lyja, šlapia, bet toks darbas. Geras papas tu dvitakčių. Nu va, gausim gazuot. Sakyt, turi ką parodyti. Jeigu norit paklausti, kiek tai kainavo kantrybė su sudegintų padangų ir su lūžusiu kokių ten, nežinau, šonkulio ir aktikulio, aišku, galima dabar šiandien paklausti. Sik. Tai, o aš suprantu, kad tu tenoji, visi jūs ten žino iš veido ir iš garso jau, kai atvažiuoja, sako, ne, vyrukai? Kad iš veido, tik labai mažai kas mane žino. O pareigūnai kaip? Labiausiai žino, kai su šalmu būna arba su mocu bent jau. Šiaip pareigūnai draugiški, pas mus palaiko, dažnai atvažiuoja, tu pasižiūri, esam kelius net parvežę ant vieną ratą. Na ir tada jau, kaip sakyt, abonementą turėtų padaryti kažką, jeigu, nu ir truputį ten man 55 važiuoja, per kokio Basanavičiaus gatvė nebe tokia. Ne, šiaip mūsų motociklai yra minimaliai pritaikyti geram, su jais labai retai važiuojam. Jis motokrovato judėjimas prasidėjo, žinau, kad Utenoj buvo daug tų motopirtininkų, atsiprašau už visokių motorolerių čia tą apibūdinimą, bet jūs čia iš tos kartos, kurie kaip pradėjo, nu, nuo dviračio prie kažko motorinio persėdo, tai jau ir viskas. Labai teisingai buvo, gal redučiai, riedlentės, tada buvo miksai, ir paskui motorolerių, nuo motorolerių peršakom ant rimtesnių šiek tiek aparato. Tie 36 kartai per minutę, tai kaip čia pats savo įsivaizduoji, galima 37 apsisukti ar 40? Ko reikia, kad būtų tobulas rekordinis pasirodymas? Biškį dar parodytumėt ką nors? Drąsiai. Nu va, tai publika ruoškitės, nerijau tavo kelias į šitą, kaip sakyti, nežinau, šou biznį ar sportą, kaip jūs čia pavadinti tą pramogą, kada ir nuo ko prasidėjo? Tai žinokit, toks pat kaip su Šarūnu, užaugom nuo 10-12 metų, pradėjom su motoroleriais kartu važinėt. Ir dar po šią dieną važinėjom, kad man 25 jau, tai 12 metų, ne, turim patirties. Lūžusi, nežinau, šonkulių, raktikulių, rankų kojai, pipipiu, suskaičiuotum atrankas pirštų, ar gal skirtaimės kūdikis esi ir gal kas be didesnių incidentų? Mamas visada šitą klausimą klausė, ne, ačiū Dievui, kad pipipiu dar nebuvo lūžio, nu, buvo stiprių patempimų, sutrenkimų, bet nelūžusių kaulų.
Jeigu mes dar jum paplotume, dar Ešaras ir Nerijus iš Utenos atvažiavę tam, kad papuoštų 2020 metų. O, klausykit, aš ten turiu ryšių Japonijoje, gal mes į Tokijo olimpiadą ten tą atidarymą pernykščių žaidynių atidėtą, gal sudeleguotume, kaip manai? Publika, ar galit paploti Šarūno ir Nerijų uteniškiam, kurie čia apšildo pas visus, nes parodės, ne? Nu, žinokit, tai padarėm pasirodymą, visai neblogai pasisekė. Ant šlapios ir labai slidžios padangų gumos vis tiek pavyko viską padaryti, tai labai gerai. Sugrįžom į Uteną ir šį savaitgalį taip sukrito visas žvaigždės, kad mum pavyko pagaliau vėl prisiliesti prie to stantinio bako. Viskas jau yra padaryta, tai ką mes padarėm, išsipjovėm visą tą seną bako kamštį su jo visu insertu. Visiškai išpjovėm jį ir pašalinom, išsipjovėm naują plokštelę. Pjovėm tą skylę bake, išsipjovėm naują plokštelę, ją įvyrinsim, dabar jos viduryje reikia skylės, kad visas naujas kamštis gražiai įsivyrintų. Geras oras, tai išėjome lauką padirbėti. E,
prie tos plokštelės privirinom naujo Ako Kamščio insertą. Šitą detalę pagamino Tadas iš Festemixo, tai labai ačiū tau, Tadelė. Visada padedi mum. Taip pat Ignas užsakė naują kamštį, man reikia šitas kamštis yra ant dedamas ant Harlio. Pavyko su Edvardu susitarti, kad vėl mum apvirintų tabaką. Tai vat padarėm tą naują plokštelę, viską gražiai įvirino. Ir viskas, nubliamo, tai dabar tikiuosi, kad šitas kamštis laikys benzą. Dabar pasiemu benzo, einu, aš išsiplausiu vėl visą tabaką, kad visas drožlės išvalyti iš jo. Šį kartą tikiuosi, kad jau su baku viskas išspręs, nes jau labai noriu visus tos triukus daryti, stotis ant bako ir panašiai, tai baką reikia būtinai. Tai va, ačiū Tadui, ačiū Šarui už pagalbą, ačiū Edvardui, vėl visą žvaigždę sukrito. Visi gerai padirbėjo ties mano baku. Nu va, tai uždėjau už tą baką ant moco. Vėl grįžom į šitą mažą bakelį. Tai va, pratesinom tą korką. O tai va, vyksta kiemos testing session vietoj. Man vieną ratą važiuojant lik ir neatrodo, kad čia kažkas bėgtų. Bet ir to aikštelį pamatysim labiau. Kai mocas labiau sušyla ir bakė benzas labai susiplaka, čia tas pats gaunasi, kas į butelį plastikinį susipilk benzą ir suplak. Pamatysi, kad jis kietas pasidaro ir kai atsukiai išeina labai didelis slėgis. Tai čia yra lygiai tas pats. Iš tikrųjų daugiau benzo įpylus dar šiek tiek bėga. Nutarėm su Tadu, kad reikia statyti specialų voštuvą kažkurioje vietoje bakė. Tas voštuvas būna ir standartiniam bakė. Kažkoks vamzdelis būna pravestas, kad bakas galėtų siurbti orą, bet neišleistų benzino. Tai mums reikės irgi nusipirkti kažkokį tokį voštuvėlį, da pats kamštis, bet tik tai benzui realiai prilaikyti. Tai man atrodo viskas čia ok, reikalai sprendžiasi, svarbu žinom kaip juos spręsti. Nu, tai testuojam tą baką, tai dabar labai daug visokių triukų atsiveria. Dabar galim stovėti ant bako, priekiu, atbulai, galim sėdėti, susikrovę kojas ir taip toliau. Tai va, jungiu kamerą, galit pasižiūrėti, kaip čia sekasi. Mm-hmm.